Su jumis Kotyli istorikai, Vilniaus universiteto istorijos fakulteto istorikų podcastas, kuriame kalbame aktualiomis istorijos ar istorinės atminties temomis, šiek tiek vėluodami, po 2 savaičių vėl su jumis. Šiandien imsime nagrinėti labai svarbią temą, svarbioms būsimoms metinėms, nes kitą savaitę, birželio 15-ąją, minėsime 80-asios Lietuvos okupacijos metinės, įvykis, kuris tikrai drąsiai galima pasakyti, stipriai pakeitė visų Lietuvos žmonių, visų piliečių gyvenimus. Ir šiandien apie tai pakalbėsime su Vilniaus universiteto istorijos fakulteto docentu Nerijumi Šepečiu ir tradiciškai dalyvauja fakulteto dėstytoja Antanas Nedleckas ir aš, Marius Semužis. Sveiki, kolegos. Labą. Sveiki. Na, mes čia turbūt kalbėsime vieną labiausiai diskutuotų modernios istorijos temų, tokia, apie kurią kalbėjimas nesiliauja, yra sakykime, taip, toks įvairialypis, bet dominuoja, mano galva, dominuoja ieškojimas kaltų, ieškojimas, ko čia galima pasimokyti, ypač po 2014 metų, po karo Ukrainoje, Rusijos-Ukrainos karo, taip pat nemaža dalis kalbėtojų turbūt vadovaujasi tokių išankstinių žinojimų, ypač kalbėdami apie periodą nuo Molotovo-Ribbentropo pakto iki pačios okupacijos, iki 40 birželio, tai tas žinojimas, kad viskas baigėsi okupacija, gali būti, kad ir turbūt ne tik gali būti, bet ir įtakoja jų mintis apie tai, kokios alternatyvos galėjo būti ir apie kitus dalykus. Bet pradėti norėčiau nuo tam tikros aktualios, o taip pat ir konteksto. Kalbu apie nesenai birželio pradžioje Rusijos Dūmoje įregistruotą įstatymo projektą, kurio norima atšaukti 89 metais sovietinėme dar liaudės deputatų suvažiavime paskelbtą sovietų nacijų pakto pasmerkimą. Žinoma, čia gal neverta labai to sureikšminti, tai toks veiksmas, kuris turbūt neturės tarptautinių teisinių pasekmių, bet visgi grupė įvairių Rusijos visuomenininkų, tiek ir šiaip visuomenėje matosi, kad yra toks palaikymas šitam projektui, be to jau senokai stebime ir visokių bandymų iš Rusijos, net paties Putino lūpomis, perinterpretuoti istoriją arba vėl pateikti tą Rusijos istorijos supratimą dėl antro pasaulinio karo pradžios ir net dėl holokausto. Šios pusės atrodo, kad čia politika, o ne istorikų reikalas, bet realiai tai turbūt nenoras leisti, kad Sovietų Sąjunga būtų traktuojama kaip viena iš antro pasaulinio karo pradininkų ir kaltininkų, akcentuojant, kad buvo Molotovo-Ribbentropo paktas, pirma buvo sovietų gynybiniai interesai, o ne nukreiptas prieš kažkokias konkrečias šalis, Lenkija ar Baltijos šalis. Tai nerijau noriu jūsų paklausti, kiek jūsų nuomonė tas pasmerkimo atšaukimas kanos keičia ir ką apskritai manot apie tokius Rusijos veiksmus istorinės politikos srityje? Aš tai manau, kad vieni kitiems galime ir tu sakyti, nes tai yra būtent ta tema, kurią čia Mario užkabinai, kurią turi tylėti istorikai. Šiuo daug metų stengiasi tylėti. Kai medijose vis norima ką nors paklausti, žiūrėkit, va čia Rusijai ką nors ten daro, ką jūs čia dabar galite pakomentuoti, sakau, nieko. Tai vienas iš tų, bet kadangi mes šiandien su žurnalistais kalbam, o tarpusavyje tai galim. Na? Tai, man atrodo, kad čia yra visas vadinamasis paketas priemonių ar paketas veiksmų, kurios odioziniai visokie dūmos deputatai vienas po kito duoda, siekdami nuo tokį bendrą pasakojimą apie didį tėvynės karą, kaip čia pasakius, sakralizuoti, kabutėse, ir taip, kad visos su tuo susijusios temas būtų uždraustos kitaip interpretuoti viešoje erdvėje, bet kur mokykloje, galbūt net moksliniuose darbuose, tai va, čia toks šiuo metu dar bandymų ieškojimo kelias. Yra tiesa apie didį tėvynės karą, ir tada viskas, kas gali tai tiesiai pakenkti. Tai va, štai šitas siužetas, kaip mes žinome, taip, Vokietijos Sovietų Sąjungos bendradarbiavimo dokumentai karo išvakarėse, Vokietijos agresijos prieš Lenkiją išvakarėse, jie yra vienas tokių rimčiausių kliuvinių tiesai apie didį tėvynės karą. Tai chruščiovinių laikų tiesai, pagal kurią tarybinė liaudis didvyriškai kovojo, plus talinė tiesa, kad Tarybų Sąjunga buvo netikėtai ir išdavykiškai užpulta fašistinės Vokietijoje. Na ir daugybė ten toliau visokių tokių momentų yra šitame. Ir turint galvoje, visą šitą reikalą labai, labai daug faktų kliūna. Tai visus tuos faktus reikia uždaryti kaip priešingo tikrajam pasakojimui elementus ir pamėginti juos taip kažkokiu būdu kriminalizuoti arba bent jau išstumti už legalumo ribų. Tai tiek čia to komentaro.
Kas čia įdomu teisinė prasme, kalbant apie tai, apie liaudies deputatų suvažiavimo nutarimą, kad protokolai buvo neteisėti nuo jų pasiprašymo, tai aš jau seniai esu mėginęs šitą klausimą tyrinėti, man atrodo, tas visas suvažiavimas su savo šito nutarimu iš tikrųjų tokiais nuėjo klystkeliais ir istoriniais ir loginiais. Nelabai jie ten ką galėjo atšaukti, iš tikrųjų, nu įsivaizduokime labai paprastą dalyką, kad dvi šalis pasirašė sutartį su slaptais protokolais. Nu tai jie galiojo tiek, kiek buvo numatyta, taip, bet ta sutartė su savo priedais, jeigu nebuvo pratesta, o kadangi prasidėjo karas, tai tada automatiškai nustojo galioti. Tai čia, bet kuriuo atveju mes kalbam apie negaliojančią sutartį, tai ją galima tik simboliškai pasmerkti arba simboliškai atsmerkti. Visiškai neturi jokios teisinės reikšmės. Bet labai svarbi čia šiuo atveju valia. Ir valia, į kurią atkreipė dėmesį kai kurie rusų komentatoriai, teisininkai ir mūsų konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas, kuris irgi yra disertaciją rašęs iš Lietuvos valstybės atkūrimo pagrindų. Atkreipia šitai dėmesį, kad šitoks, sakykime, politinis sprendimas kažką ten tokio atšaukti su to, kas buvo Sovietų Sąjungos pabaigoje, ne tik dar labiau sutvirtina ryšį tarp Rusijos ir Sovietų Sąjungos, kuris yra, nu, sakykime, šiuo atveju toks pagal nutilėjimą, taip, teisių perėmė ir tiek. Bet turbūt labiau uždėtų daugiau pareigų, nes labai retai, kada Rusija vengia prisimti Sovietų Sąjungos pareigas tik teisės. Bet kas yra labai svarbu? Svarbu, kad būtų legalizuoti iš esmės nusikalstami ir Vokietijos veiksmai ir planai ir kėslai. Nes jeigu tu ką nors tokio padarai vat, su dvišalė sutartimi, tai pasakai, kad čia viskas buvo gerai, tai vadinasi ir ta kita pusė viską, ką darė, buvo gerai. Nes nu vis tiek tu pasirašėjai tą susitarimą vieną, kitą, trečią, kurie pažeidė kitų valstybių, pirmiausia, tai teritorinį vientisumą, suverenitetą, bent potencialiai, o kalbant apie Lenkiją ir realiai. Iš esmės, šita visa sutartis, jinai pirmiausia, kuo yra tokia nusikalstama, taip, kad ji dalinasi egzistuojančios valstybės teritoriją ir aiškiai kalba apie tai, kad dvi šalis turi aukštesnį suverenitetą už pačią tą šalį, už Lenkiją. Nes kitos valstybės, kurios ten yra paminėtos, nu, jos tokios labiau kaip potencialios aukos gali būti traktuojamos kaip dar kažkas, bet Lenkija yra realiai dalyjamasi. Pirma sutartimi, rugpjūčio 23, 4, rugsėjo 28, Lenkija yra dalyjamasi. Ir jeigu tu pasakai, kad nutarimas, kad šita sutartis su protokolas buvo nelegali, tai vadinasi, tu ir Vokietijos sprendimus ir veiksmus dalyjantis Lenkija legalizuoji. Nu, žinoma, taip pat ir Sovietų Sąjungos. Tai kažkuria prasme toks yra istorinis karo paskelbimas Lenkijai ir tai mums primena Jugoslavijos byrėjimą, kai serbai bandėm pamėgino irgi kažkokius labai senus istorinius įvykius paskelbti savo atskaitos tašku ir tai tapo netgi karo pagrindu. Tai žinoma, tai čia tikrai to nebus, bet tai yra tikrai nukreipta prieš, dar šalia to prieš Lenkiją, kaip ir daugelis kitų dalykų. Mes čia visada matome save, bet aš manau, kad visais šitais atvejais pirmiausia didesnės valstybės rūpi. Tai kaip ir tada, 39 metais, taip ir dabar, jeigu turi agresyvių sumanimų ir nusikaltėlio sąmonę, tai pirmiausiai didesnį grobį taikaisi. Tai čia apie Lenkiją mes O aš gal taip nemandagiai iš Mariaus taiga atimsiu moderatoriaus tas privilegijas, paklausdamas tokią klausimą čia jūsų besiklausant. Atsižvelgiant į tai, aš nenoriu pernelyg detaliai į tai gilintis, bet atsižvelgiant į tai, kaip, va, tarkim, nu, kai kurie disidentiniai judėjimai Lietuvoje, kaip jie akcentavo tą būtent 39 metų Molotovo-Ribbentropo paktą ir ten sąjūdžio laikais irgi, kad nu, tai buvo, va, kaip čia, atspirties taškas, nu, kuris vedė Lietuvos valstybingumo žlugimą. Aš noriu klausti taip. Turbūt yra daug tų atspirties taškų, nuo kurių galima pradėti pokalbį apie Birželio 15. Ir jų įvairių ir yra. Yra 39 metų spalio 10 ta savitarpio pagalbos sutartis, yra 39 metų rugsėjo 1, antrasis pasaulinis karas prasideda, yra Molotovo-Ribbentropo paktas, yra nuo 40 metų birželio tintie nesibaigiantis Urbšio vizitai į Maskvą, kai jis kviečiamas ant kilimėlių ir taip toliau ir taip toliau. O tai kaip jeigu vat, jum reiktų rašyti dabar knygą apie 40-osius metus, tai koks būtų jūsų pirmas sakinys? Nuo kurios datos, nuo kurio įvykio reiktų atsispirti? Čia ir Marius galėtų šiaip atsakyti šitą klausimą. Mariau, apie komunistus tu čia esi. Čia taip paklausi, nežinau, nu, šiaip turbūt kažkas tai vis tiek būtų pirmas mano sakinys apie
Kominterną, Lenino politiką ir pasaulinę revoliuciją, kažkas iš tos pusės galbūt. Bet čia aš taip labai nesu to apmastęs, čia taip paklausyk, gal Nerijus geriau pasakyk. Nu, turbūt, kad žiemos rūmų žemimas, ne? Simbolinis veiksmas. Aš manau, kad Leninas galvoja vienu metu apie daugybę dalykų, nes tikrai jam ten kažkas su smegenimis blogai buvo. Žmonės paprastai tiek daug dalykų negali turėti savo galvoje, tai turbūt nuo pirmų dienų, kai paėmė valdžią Rusijoje, pradėjo apie tai galvoti. Nebuvo dar Lietuvos, o jau Leninas laukė. Nes nu kitaip neįmanoma sunaikinti ten, žodžiu, visko, evoliucijos Vokietijoje, jeigu tos žemės tarp yra, ne? Tai bet kur atveju principinis sprendimas, kad jokių čia valstybių neturi būti, jo labiau buržuazinių. O kad paskui jos atsiranda, nu tai laikinai. Tai man atrodo labai svarbu šitoje vietoje, ne, kad mes, aš manau, kad aš tai labai branginu tą sąjūdžio laikų mūsų savimonę, kad šitas nusikalstamas sandėris, tai jis tiesiog daugelio žmonių sąmonėje parodė, kad bolševikai nieko nesiskyrė nuo nacių, tai yra labai svarbu, visiems rytų europiečiams tai yra labai svarbu, svarbu iki šiol. Tai toks, nu sakykime, moralinė tiesa, politinė tiesa, bet istoriškai žiūrint, tai žinoma, ta sutartis konkrečiai pasirašyta rugpjūčio 23, nu tai jinai buvo svarbi, kol prasidėjo karas prieš Lenkiją, Vokietijos karas, sovietų karas, paskui reikėjo kitos sutarties. Ta antra sutartis daug svarbesnė, draugystės ir sienų, kuri tvirtina bendradarbiavimą. Ir būtent iš šitos sutarties atsirado mūsų ta protektorato sutartis su Sovietų Sąjunga. O va štai kas įvyko 40 birželio 15, tai jau čia visai kitas žaidimas. Nebe susitarimais, o turbūt laužantis susitarimus. Tai čia šitokia sutartis, kuri iškelia nu, at kitą modus operandį Sovietų Sąjungos, kitą jos veidą, kuri neieško, ką čia susitarti ir susidarėti, o kaip išdurti, apgauti ir pasimti. Tai nesvarbu, kad iš esmės tai buvo su Vokietija suderinta, bet sakau, visai kitas veikimas čia yra toks. Gudrus veikimas Suomijoje vienoks, Lenkijoje kitoks, Besarabija trečioks. Jis visada nukreiptas prieš visą likusį pasaulį. Vokietija taip pat, tai akivaizdu, nes motivacija, pažiūrėkim, įeina į Lenkiją raudonų armiją, rugsėjo 17 išlaisvinti. Taip, ir apsaugoti nuo grėsmės. Nuo ko išlaisvinti, taip, sakykime, nuo Lenkų ponų, nuo kokios grėsmės apsaugoti nuo Vokietijos, su kuria dėl to susitarta. Tai čia lygiai tas pats. Jie sugebėdavo pateikti bet kokį savo veiksmą, nu, vat, tokiu būdu tarsi kariautų su visų likusiu pasauliu, bet, nu, vat, neįmanoma šito, kaip sakoma, įrodyti ir parodyti. Tai man atrodo, kad istoriją galima pradėti nuo bet kurio bolševikų aktyvizmo. Rusijos viduje, išorėje ir tiks ta pradžia. Tai čia, kaip sakoma, kaip romanui tinka viskas, kas susijęs su bolševikais. Čia yra bolševikų spektaklis. Svarbu nedaryti kitos klaidos, apie kurią turbūt toliau pakalbėsim, nepradėti nuo savęs. Šita istorija ne apie mus. Kad ir kaip ten būtų blogai buvę su viena Lietuva, jinai tikrai ne pati numirė buvo nužudyta. Tai vat aš čia ir norėčiau pereiti prie to, kad mes vat jau kalbam apie tas išorinės priežastis ir apie geopolitinį kontekstą ir apie bolševikinį veikimą, ten kominternus ir visą kitą, bet kai pasižiūriu istoriografiją ir šiaip kalbėjimą, čia man ir pačiam nesenai teko kalbėti šitą temą ir irgi kažkaip tai įsivėliau į tokį kalbėjimą dėl, apie vidinės priežastis, tai yra apie Lietuvą. Ir man atrodo, kad dominuoja tas kalbėjimas vidinių priežasčių analizė. Visų pirma, pradedama, ir čia turbūt va, tas pirmas sakinys jau iš kitų istorikų būna arba būtų, tai 38 Lenkijos ultimatumas Lietuvai kovo mėnesio, tada 39 Klaipėdos atplėšimas, kokia nors vyriausybė koalicinė Smetona jau turi daryti kažkokius tai sprendimus ir rokiruotės, nes mato, kad nu, iš esmės politinė krizė kažkokia tai yra parodoma, net didžiulė krizė. Smetoninis režimas autoritarinis, nėra pilietinės visuomenės, nu ir visa tai sąlygoja, kad 40-ais ne tik atokupuojama, nu gal tai neteigiama visų pirma, kad nepasipriešina. Tai yra tas nu, tokia sąlyga. Net dar daugiau istorinių dokumentų rinkiniuose irgi yra pagal dokumentų atranką. Čia jūs, Nerijau, pastebėjot, kad galima susidaryti tą įspūdį, kad kone natūraliai blogėjo sovietų ir Lietuvos santykiai ir tai atvedė į Lietuvos okupaciją. Kad čia nebuvo kažkokie kėslai, kad tai nebuvo sovietų operacija ir provokacija, o kažkokie vat, natūralus toksai dalykas. Tai kažkaip čia yra keista ir aš atsimenu tekstą, jūsų tekstą, kuriame analizuojat visą tai ir man patiko tas palyginimas, kad
lyginot su smurtiniu nusikaltimu, kad kartais, va, taip kaip ir smurtiniam nusikaltimu įvykus, yra kaltinama auka, kad ne taip apsirengė, ne taip pažiūrėjo, nešaukė pagalbos, nesipriešino. Taip ir Lietuva kaltinama, kad ji nedemokratiška, tai dėl to maždaug nepasipriešino, visiškai pamirštant nusikaltelį. Tai kodėl taip yra? Tai čia turbūt reiktų, sakykime, ne tik priežasčių klaus, ne tik etiologija lygos, ne, sąmonės paklydimo, bet dar ir tą diagnostiką išplėsti, kaip plačiai jinai paplitus ir kas čia buvo, nes, nu, at, kaip Antanas priminė, ne, nusąjūdžio laikais, kad tas mąstymas tikrai nebuvo dominuojantis, kad čia mes patys kalti. Iškart po to, kai nepriklausoma valstybė buvo atkurta, tapo tokiu tarsi garbės reikalu, pirmiausia, istorikams ieškoti at, to. Sakykime, savųjų priežasčių, bet ir išeivijoje buvo labai stipru. Ir mes čia turime turbūt vieną bendrą tokią sudedamą išeivių aktyvistai, dabartinės Lietuvos istorikai ir net sovietinių laikų istorijos mylėtojai visi rasdavo, ką nors blogo pasakyti apie smetonus lietų. Ir, nu, čia, aišku, yra dar vienas apsologinis momentas, kai kas nors nelaikų numiršta, tai kaltiniai, kad nepasirūpino savo sveikatą ir šalia tų visų analogijų. Galim pasakyti, taip išėjo per komendanto valandą į lauką, taip ir prisiprašė. Ar vaikščio po pavojingus rajonus. Nors tai būtų netiesa. Iš tikrųjų, Lietuva labai atsargiai elgėsi ir visiškai niekaip neprovokavo. Bet mes darėme tyrimą prieš 11 metų istorijos fakulteto, kultūros istorijos studijų programos studentai. Apie 1000 žmonių apklausėme. Vat, ir, nu, klausimas apie didžiausią Lietuvos šitą istorijoje gėdingiausią įvykį veiksmą. Tai šitas nesipriešinimas, kapitulacija, važiavimas į Maskvą, įvairiais būdais, čia viskas suplakama ir suvokiama kaip vienas įvykis, smetonos nesipriešinimas, ar kariuomenės nesipriešinimas, ar pasirašymas, ar liaudės Seimo nutarimas, ar važiavimas į Maskvą, čia kaip vienas įvykis. Jis yra 30% žmonių, kurie apskritai atsakė kaip nors į šitą klausimą. Absoliučiai dominuoja. Tai atviras klausimas, tu gali sakyti čia, ką nori, bet visi pirmiausia, jeigu gėda, tai čia šita gėda. Tai akivaizdu, kad turime reikalus tam tikrą traumą. Ir sociologai yra pastebėję šitą traumą, ir išeivijoje mes matom taip, ir iki šiol kalbama. Jinai tikrai plačiai paplitusi, tai, ką žmonės žino apie tą Lietuvą, tai yra būtent, kad jinai nepasipriešino. Tai aš manau, čia yra ir net tarp tokių žmonių, kurie, sakykime, save laiko patriotais, tai tarsi yra toks, nu, kaip ir būtinas pabrėžimo dalykas. Birželio sukilimas, partizanų karas, jeigu kiek atsigręždavo į šitą laiką, tai irgi nesipriešinimo, kapituliacijos gėda, negarbė, kurią reikia nuplauti. Tai man atrodo, kad labai svarbu čia tuos dalykus atskirti. Kas buvo su Lietuva negerai, su jos politika, visa kita, ir kas galiausiai su ja nutiko. Ji buvo nužudyta, taip, ir buvo smurtinis, tas pats nutiko Latvijai ir Estijai, taip jų istorijos visai kitokios buvo, bet rezultatas tas pats. Todėl vienintelis dalykas, ką mes čia galime svarstyti, ar buvo kažkokių tai realių šansų, ką nors kitą daryti, nekaltinant nieko dėl to, kas buvo. Taip, suvokiant, kad nebuvo natūralios mirties. Ir net analogija su žmogumi yra neteisinga, nes visi žmonės miršta. O valstybės nebūtinai tas laike, su jomis gali visokie dalykai nutikti. Taip, gali valstybė gyvuoti ir nenužudama, kaip sakoma, neapibrėžta laiką. Tai nėra jos pasmaugus mirti, transformuotis gali, taip toliau panašiai. Tai va šitas momentas, jeigu klausim, kodėl, tai kažkas yra nutikę matyti pačiame tame įvykyje tokio, ar jo pasekmėse, kurios mums neleidžia pamatyti tiesos. Ir aš manau, kad čia labai svarbus dalykas yra, kad vis dėlto 50 sovietinių metų pirmiausia buvo sąmonės plovimo ir trinimosi metų. Žmonės patys iš savęs valėsi galbūt turinius. Jie jums buvo valomi iš išorės ir viskas taip susipynė, kad nebeįmanoma tam tikrų dalykų nei normaliai svarstyti, nei suvokti. Tai va, vienas iš tų dalykų yra toks. Tu dabar jautiesi kaip Don Kichotas, jeigu mėginti sakyti, kad čia vien komunistų kaltė, kad Lietuvos neliko. Ne. Smetona labai daug kaltas. Smetona dėl daugybės kitų dalykų kalta. Ar mėly Lietuvos žmonės kažko nepadarė, bet jie ne dėl šito, konkrečiai ne dėl to, kad valstybė buvo sunaikinta. Ir kaip tik, ir tas režimas, ir Lietuvos žmonės, ir visuomenės grupės, ir patys labai daug prisidėjo prie to atsparumo tam, sakykime, įvykiui, kad ir toliau vis mėginta išsilaikyti. Tos pilietinės visuomenės tikrai buvo labai daug atsiradę per tos 20 nepriklausomo gyvenimo metus. Tai čia visai netoj vietoj ieškoma šašų
Tai vat, gal Antanas dar turi kokį pastabų čia. Aš pratęsiu, gal tik tais irgi nuo to paties jūsų teksto atsispirdamas, ką čia man atrodo svarbu akcentuoti būtų, kad čia dar veikia ir toks dalykas, kaip tiesiog nu, žmogiška prigimtis, nežinau, tas noras suprasti dalykus ir juos gebėti paaiškinti. Na, jeigu mes turime istorinius kažkokius lūžius, o šitas lūžis, nu, nebejotinai, tai yra nu, vienas svarbiausių, jeigu ne pats svarbiausias 20 amžiaus istorijos, Lietuvos istorijos įvykis, tai mes norime jį suprasti, na, kaip kažkokį, kuris jis iš kažko atsirado, liktais, nu, turėtų būti kažkokį, įvykiai turi turėti paaiškinimus. Labai retai dalykai atsitinka savaime ar dėl kažkokių dalykų. Ir tada mes pradedame ieškoti priežasčių. Ir kai nerandame, nežinau, net priežastys tradiciškai skirstomas į išorinės ir vidinės, na, tai išorinės čia galim sugalvoti lengvą, ten antrasis pasaulinis karas, bolševiko ekspansija, dar ką nors, bet tai, nu, kažkodėl jiems pavyko, tai tada pradedi ieškoti vidinių priežasčių. Ir tas vidinės priežastys čia gal reikia įvardinti garsiai, kas yra dažniausiai kartojama, tai yra, kad dėl neva Smetonos įvykdyto perversmo 26 metais, dėl Smetonos diktatūros, Lietuvoje nesusiklostė demokratinė sankloda, nesusikūrė pilietinė visuomenė. Čia vat sukabinama ta vat, pilietinė visuomenė, kad demokratija yra būtina kažkokiai pilietiniai visuomeniai. Tai čia vienas dalykas, kitas dalykas, kad kariuomenė nebuvo pakankamai ten prakutusi, modernizuota ar dar ko nors, nors kariuomenė turbūt sulaukdavo didžiausių, ko gero, valstybės investicijų šitos mažos ir nedidelės. Tai kai viskas taip nuėjo šūnių ant odegos, kai tuos pačius ten Gustaičio lėktuvus sunaikino ir visa kita, tai šitas dalykas, nu ir šiaip tokia, kad nu ne iki galo vykus ta valstybė, čia atsilikimas dar kažkas. Bet labai lengva turbūt tuos argumentus kažkaip nu, neutralizuoti. Nežinau, aš gal nesimsiu tos apie tą karybą šnekėti, kiek ta moderni kariuomenė buvo pajėgi priešintis ar dar kažką. Bet vat, pilietinės visuomenės tas argumentas, man toks atrodo, vienos pusės labai pareinantis iš 21 amžiaus suvokimo apie dalykus, kad nu, čia vat, yra didžiulė vertybė ir jie čia vat, įklostosi demokratijos sąlygom, bet irgi, jeigu palygintumėm, nu, Čekoslovakija demokratijos salelė. Jokio pasipriešinimo tiem naciam nebuvo, turbūt iki karo pabaigos. Tai o kodėl tada? Tai, nu, tie Nepamirš Prancūzijos, kaip kokia stipri pilietinė visuomenė ir kaip lengvai, kaip sakoma, demoralizacija vyko kariuomenėje. Jo, arba ta pati Lenkija, kur turbūt ryškiausias pasipriešinimas per visą antrąjį pasaulinį karą, tiek vienam, tiek kitam totalitariniam režimui, bet tai irgi, nu, tai Pilsudskis irgi sėdi valdžioj kažkokią diktatūrą, dar ten tie dvarai kažkokie, ten dvarininkai sėdi visur, tai kur čia ta visuomenė, kuri turi kažkaip... Mažumas persekioja visas, ne? Nu, tai va. Tai vat čia vat, iš kvienos pusės tas yra suprantama, bet tą reikia pastebėti, tą norą paaiškinti dalykus ir tada kažkurioje vietoje turi sau bent jau prisipažinti, kad nu, ne visos tos priežastys, kurias tu sugalvoji paaiškinti, nebūtinai jos yra tikslios. Jos labai realu, kad gimė tavo galvoje ir nieko jokio ryšio su tikrove neturi. Tai turi turbūt ryšį su tikrovai, nes jos paaiškina tai, kas yra mūsų galvose. Iš esmės, tai labai gerai pasakyti, tai yra mūsų galvoje esančios priežastys, kurios aiškina, kodėl mes taip mąstom. Jos galvojimo tikrovai paaiškina, reakcijų tikrovai, jausmų tikrovai, kaip tie žmonės tą traumą išėjo. Tai yra būtent ta vidinė istorijos pusė paaiškina, kas nutiko su žmonėmis, kai čia atėjo komunistai. Taip, kodėl tokie dalykai vyko jų galvose. Kodėl tas pogrindis taip susiklostė, kodėl tas sukilimas kilo ir taip toliau. Tai va šituos dalykus paaiškina, vidinius svarstymus paaiškina, taip. Bet būtent to, tai, jie paaiškina tai, kas buvo jau po okupacijos. Taip. Tai tas visas nepriklausomos Lietuvos savitumas, jis paskui atsispindėjo sąmonėje po sovietinės okupacijos. Laugilai daugybė dalykų jais galima paaiškinti. Čia yra problema, kad iš tikrųjų mes nepratę žiūrėti į žmonių tą visuotinį pasaulį kaip į tokį, kuriame ne šiaip savo kokie nors atsitiktinumai galim dikti, o būtent racionalūs, planingi, tikslingi veiksmai, operacijos, organizuoti nusikaltimai. Mes labai noriai patikime daugybę sąmokslų, kurie nevaveikia mūsų pasaulyje, bet kai jie realiai nutinka, mes jų nematome ir nenorime pripažinti. Labai mažai, labai retai pasitaiko tokių grandiozinių tarptautinio masto operacijų. Nu, viena žinomiausių, žinoma, mūsų epokoje yra rugsėjo 11. Taip, labai daug metų galvota,
palyginti greit paruošta, bet labai tokia gera, galinga smurtinė operacija. Ir pažiūrėkime, kaip žmonės reaguoja, tie patys intelektualai. Mano mylimas kolega Algimantas Kasparavičius, kaip sakoma, pirmiausia kalba apie Ameriką ir jos tenai kažkokias manipulacijas. Taip, lygiai taip pat. Tai žodžiu, istorinio mąstymo žmonės šiaip iškart pirmiausia kalbės apie Amerikos kaltę, kurie kišo pinigus, ten žodžiu, taip toliau, kodėl nepasiruošė, nesiginė, o iš vis to nebuvo, čia patys sugalvojo, čia jų agentai, kad įvestų diktatūrą. Žodžiu, yra daugybė visokių paaiškinimų, išskyrus tą patį paprasčiausią, kad Hebra susigalvojo ir padarė. Aišku, tai yra maža Hebra palyginti su tuo, kokia buvo Sovietų sąjunga, bet būtent, kai tokie dalykai gyvenime nutinka ir mums skaudžiausia, kad įmanomi tokie įvykiai, kuriems mes negalim nieko padaryti. Taip, mes, pavyzdžiui, sėdėme namuose, jaučiamės saugus, apsidraudė ir staiga mūsų kažkokia tai užpuola, vat, būtent gerai ginkluota plėšikų gauja, kurie atjungia signalizaciją, visus suima, uždaro, žodžiu, tas bejėgiškumo jausmas yra nepaprastai sunkiai pakeliamas. Taip nebūna, taip negali būti, taip neturi būti, bet pasitaiko. Tai va, tai šitas momentas, matau, tas sunku. Taip, čia man atrodo, kad tas toksai, vat, aš nežinau, ar dera lyginti su rugsėjo 11, čia kiti dalykai, bet čia gal jos nesileiskim, galų gale, kad vis tiek tas aiškinimas priežasčių, aš suprantu, ką jūs norėtų pasakyti, kad plaukė iš Amerikos, ką Amerika darė, taip toliau, bet dažnas turbūt bando paaiškinti, kodėl ta grupelė žmonių taip elgėsi, kodėl tokia neapykanta atsirado čia apie neapykantos tų priežasčių aiškinimą gal labiau, bet jo, yra ir to, aišku, kaltinimo atviro. O gerai, jeigu, sakykime, pasižiūrim tada į Lietuvą ir yra valstybė, yra jos vyrai, jos vadovai, yra kariuomenė, vis tiek tai yra tam tikros pareigos ir atsakomybės sudėtos, ir dabartinė valdžia turi atsakomybės ir pareigas. Ar galima kažkokią apskritai ieškoti ir kalbėti apie Lietuvos politikų, tiek konkrečių, tiek apskritai tokios, sakykime, politinės bendruomenės ar tiesiog valstybės žmonių atsakomybę už tai, kas įvyko? Visų pirma, gal Smetonos, nežinau. Aš tai vis tiek pradėčiau nuo tų žmonių, kurie aktyviai bendradarbiavo su bolševikais. Tų politinio elito atstovų, kurie, nu, padarė viską, kad bolševikų įsitvirtinimas, čia kalbu ne apie patį kariuomenės įvedimą, ne tą fizinę okupaciją, kuri tikrai buvo sunkiai atremiamas dalykas, bet būtent va, šitą visą, ne, bendradarbiavimą. Tai šitas yra tikrai, nu, sakykim, pirmas momentas. Aš čia ne apie Smetonos elgesį pabėgimą ir ne apie paskutinį posėdį pirmiausia kalbėčiau, o apie tai, kiek daug buvusio politinio elito žmonių bandė bendradarbiauti su okupantu. Puikiai suvokdami, kad tai yra okupantas ir tai yra svetima valdžia. Ir pasiduodami iliuzijai, kad čia dar galima ką nors padaryti. Ta taikos meilė, nesikišimo meilė, jinai pasidarė jiems svarbesnė už tikrovę. Jie, politikas yra žmogus, kuris turi matyti tikrovę. Mes matom irgi dabar taip, valdžioje yra politinė grupė, kuri aktyviai atsisako matyti tikrovę. Nesidomi jie, ne? Tai vat, tokių būna kartais režimų ar sąlygų, taip, kai į elitą politinį ir šiaip galios struktūras ir visur kitur prieina žmonių, kurie lengvai pasiduoda aklumui, taip ir nematymui. Ir bailus yra ir linkę, nu, vat, taip, niekingai elgtis. Tai va, to niekingo elgtis aš pirmiausia matyčiau, kad akivaizdžiai ateina svetimųjų valdžia ir mes, nu, vat, einam su jie bendradarbiauti, galvodami, gal čia ką nors pavyks padaryti. Ši čia yra pirmiausia ir didžiausias blogumas. Ir jį galima paaiškinti tam tikrus servilizmus, Smetonos režimo laikų, kai buvo įprasta tiesiog su valdžia sutarti, jai ten patakinti ir taip toliau, ir kažkokiu būdu, vat, tas apakimas, nepastebėjimas, kad čia būčiau tėvau, paprasti žmonės tikrai matė, kas nutiko, nes tu pirmiausia matai tos tankus ir suvoki, kad Lietuvos nebėra, taip labai labai daug žmonių suprato. Bet kuo žmogus aukštesnės pareigas užėmė, tuo jis lengviau galėjo pasiduoti iliuzijai, kad čia dar ką nors galima padaryti. Nu, va, tai aš manyčiau, ta klaida, kuri truko 2 savaites kai kuriems mėnesį, yra labai svarbi psichologinė šitas. Nu, o pats netikėtumo faktorius, nu, tai aš sakyčiau, kad 9 atvejais iš 10, kad ir kokia būtų režimas, vyriausybė, valdžia, jinai vis tiek suredautų nedekvačiai, nes tu nežinai, ką, sakykime, tas priešininkas, kuris sugalvoja tave apgauti ir jėga nudopti, padarys. Nu, neįmanoma. Buvo vienintelis šansas, ką tikrai buvo galima padaryti, paskelbti karą su Sovietų Sąjungai.
nu, ar pranešti apie jos agresiją ir tada visiems vis tiek arba pabėgti, arba pasiduoti. Nes tokiomis sąlygomis neįmanoma nieko buvo padaryti. Nei tu į pogrindį išeisi su visų valstybės aparatu, nei kažką. Nei čia kažkam labai pasiruoši. Nes atkreipkim dėmesį, sovietai iš tikrųjų gana švelniai tas represijas taikė. Jeigu pasižiūrėsim, kaip jie elgėsi po karo arba kaip jie elgėsi okupuotoje Lenkijoje, tai iš tikrųjų buvo imtasi drastiškesnių priemonių. Jie čia pat galėjo vietoj kolchosus padaryti, va, Antanas galėtų pakomentuoti, dar ką nors galėjo daryti. Prasme, jie palyginti švelniai dar elgėsi pagal tai, kaip bolševikai gali elgtis, jie čia elgėsi dar pakankamai švelniai atėję. Nu ir ta švelnumas turbūt aiškinamas to, kad dalis elito bendradarbiavo. Tai čia va, šitas momentas, man atrodo, yra labiausiai vertas apmastyti, kiek tos Lietuvos Smetonos laikų tokia psichologinė, socialinė prasme persikėlė į sovietų okupuotą kraštą. Ir kiek jos išliko, ar kada jos nu, beveik neliko, ar kiek jinai buvo ardoma. Ką jūs turite omeny, kad švelniai elgėsi čia, ta prasme, tuo pirmom savaitėm, ar... Jo, apskritai, kad atėjo bolševikai iš principo, nu, per visos tos 9 mėnesius, nenužudė ten 10 000 žmonių, nebuvo 100 000 trėmimų, žodžiu, ir nebuvo masinio teritorijos valymo, kažkiek nusavybės paliko, taip. Ir šiaip tai būdinga apskritai Stalino agresyviai politikai, jinai nėra tokia nuožmi ir, nu, va, kaip Lenino laikais, taip, ar kaip Trotskis būtų elgęs iš toj vietoj. Jie neskubėdavo paprastai va, su radikaliom permainom, yra išimtiniai atvejai kitai padaroma. Tai aš, bet pasakau, man tai reiktų šitoj vietoj atrodo labai įdomu, ar šitas pasiryžimas bendradarbiauti gana ženklaus kiekio žmonių, nu, sakykime, nepriklausomai Lietuvoje buvusių atsakingų, įtakingų žmonių nuo mokytojo iki policininko, kariuomenės, taip, generolai ir taip toliau, taip toliau. Ar neturėjo įtakos tam, nu, tas pats galėjo ir Latvijai, kad čia vis dėlto nebuvo tokių baisių represijų, kokias bolševikai tikrai galėjo padaryti. Nu, kad ir pratesdami didį valymą, ne? Išvalysim dabar va čia visus nuo balto. Kaip vat, Lenkus medžiojo ar ten žydus kokius paskui, taip, žydų kilmės net komunistus, o čia net komunistų partija nebuvo, vat, pats kaip matai Mario, taip labai stipriai represuota, kas natūralu, kad jeigu ateina į valdžią, tai reikėjo dar kartą jas išvalyti. Vienas santūriai. Bet man atrodo, kad čia šito vietoj yra įdomus momentas. Čia prie to paties šitas Alfredas Erichas Senas, kur turbūt visas tris esminės Lietuvos lūžius apmastęs ir 18 metų Lietuvą, ir 40 ir sąjūdžio laikų. Tai apie 40 metus rašydamas kažkurioje vietoj pasirinko epigrafą iš Stalino, nežinau, iš kur jis ten ištraukė, iš kažkokio pokalbio, nebepamenu su kuo, būtent apie šitas Pabaltijo valstybės ir Stalinas esą pasakęs, kad mes jų nesovietizuosime, jie patys tą padarys. Nu, tai čia vat, kažkiek tą gali atspindėti tą vat, švelnumą. O aš dar kažkaip norėčiau vis tiek jūs paerzinti, nu, konkrečiau dėl tų žmonių paklausinėti, tai jūs čia įvardinu žmonės, kurie kažką darė ten su tuo režimu ar kažką, bet tai, o co to jest, kas tie žmonės? Tai nu, akivaizdu, čia liaudės vyriausybė, dar kažkas, bet tai čia turbūt jūs kur kas plačiau įmat. Nu, tarkim, Mykolas Krupavičius ten kada 41 metų pradžioj, berods rašo memorandumą, kreipiasi į šitą vietos bolševikų valdžią ir sako, kad nu, čia labai gerai, kad jūs atėjot, bendradarbiaukim, bet nesimkit nieko daug prieš bažnyčią. Nu, tokia, kai pasiemi šiais laikais, tai atrodo nu, naivu, žinant, ko visa tai vertėsi, ko tai virto, tai kaip tada tai vertinti? Ar tai yra kažkokia politinė atsakomybė, ar tai naivumas, ar tai net kvailumas galų gale kažkoks? Na, aš tiesiog konkrečiau norėčiau pamastyti apie tos žmonės, nes čia įprasta yra kalbėti apie tos saulės nešėjus, nu, kur realiai tai gėlytės buvo čia. Nu, ir kur, turbūt ko gero, kur kas svarbiau yra kalbėti būtent apie tos žmonės, kurie net netapo kažkokiam viešom ikonom to kolaboravimo ar dar kažko, o kurie tiesiog liko pasikeitę valdžią, pasikeitę santvarką, o jie liko dirbti tų pačių darbų. Pasikeitę valstybę, bet jie liko dirbti tose pačiose pareigose savo, nežinau, iš vienos valstybės į kitą. Tai, o apie tokius žmonės mes nelabai kalbam. Mes kalbam apie tos spektaklio dalyvius, tas marionetės, bet tai čia yra tokia pakazūcha tam tikra. O taip, aš čia būtent turiu galvoje ne tokius žmonės kaip Vitkauskas, kuris galbūt, nu, sakykime, už tam tikrą atlygį buvo patrauktas į savo pusę, mes nežinom, kaip ten buvo,
čia Marius gal geriau pasakys, bet vat, pavyzdžiui, Stasys Raštikis taip ilgą laiką atrodęs kaip, nu, toks herojus, taip ir pasakojimą sukūręs apie šitą vat, nesusitaikymą, bet nu, jisai iš esmės va tą darbą, kurį tu čia Antanai sakai, labai paliko, padarė. Tai kuris dabar čia yra didesnis tėvynės išdavikas Smetona, kuris pabėgo, Raštikis, kuris sovietams kariuomenę pradėjo perimti savo rankas. Taip, ne jis, kitas, bet kodėl reikia čia bendradarbiauti. Ir čia labai yra ta analogija su nacių okupacijos pradžia, man labai panašiai yra, kad nu, vat, panašus žmonės ir panašus motyvai, panašus veiksmai. Ir man atrodo, tai kyla iš to, kad šitas karas, kurį jau visi suvokė, kad yra prasidėję, buvo įsivaizduojama, kad vis tiek baigsis ir Vokietijos, ir Sovietų sąjungos pralaimėjimų. Ir va tada mes, kaip sakoma, turim šitą laiką išlaukti. Šitą nuostatą aš nemanau, kad jinai yra kvaila, nes jinai visoje rytų Europoje buvo paplitusi. Aš manau, kad jinai yra protinga, racionali. Žmonės vis dėlto žiūrėjo, kad šitie pamišėliai ar iš vienos ir iš kitos pusės jie neturi jokių šansų. Ir nu, vat, buvo manoma, kad reikia mėginti vienais ar kitais būdais išsilaukti. Tai vieni žmonės dėjo vat, mintis, kad reikia gal, sakykime, išlaukti prie šitų, o kiti atvirkščiai. Bet nu, aišku, bet buvo ir tokių, kurie aktyviai bendradarbiavo, bet mus dabar rūpi tie, kurie, va, sakykime, nu, nesipriešino, tai kas tai nesipriešino, tai didėjai. Tie nesipriešino, tai didėjai iš tikrųjų, kurie atlieka dirbti savo darbą. Ir man atrodo labai svarbu, kad pirmos dvi savaitės, nu, galbūt mes duokim žmonėms šansą atitokti ir paskui jie imasi kažkokių veiksmų. Tai čia yra krevė su, krevė va, tai yra pavyzdys, ne, va, tokio politinio kultūrinio elito. Jis eina į vyriausybę, bet jis taip pat nebendradarbiauja, kaip šitie išdavikai, ne dėl saulės, jis dar ten mėgina kažką daryti. Raštikis irgi panašiai. Šaulių vadas, taip, Saladžius, taip, dar kažkas, ta prasme, žmonės, kurie mėgina kažkokiais, va, Krupavičius, aš čia gal nepristatyčiau, šitą čia gal jis, iš tikrųjų, turėdamas matyti kažkokią tai, nu, apžaidimo perspektyvą, kad anie vis tiek durnesni. Nes visą laiką buvo žiūrime komunistus, iš tikrųjų, kaip tam tikrus kvailelius, nes matyta, kaip jie elgėsi. Iš tikrųjų, nu, nemokėjo pasiekti savo tikslų ir jiems nesisekė. Ir jie, tokie, kokie čia pasirodo ta komunistų valdžia, tie sovietai, taip, jie tokie biški nevykėliai atrodo, taip. Kokie čia tos dalinius atsiunčia, taip, kokius ten savo pareigūnus. Ir tas pranašumo jausmas civilizacinis, jisai galbūt nu, paskatino priimti vienus ar kitus sprendimus ir tam tikrą galbūt net poziciją užimti. Mes neturim sakyti, kad tie žmonės kvailai šito požiūrį elgėsi. Jie elgėsi nemoraliai bendradarbiaudami su akivaizdžiu blogu ir nepagalvodami, kad negalima šito daryti, kad reikia daryti ką kitą. Vieni žmonės ėjo į pogrindį ir galvojo iš tikrųjų, kaip nusikratyti šito bolševikų režimo, nu, bet sakau, bet kadangi mes turim paskui kitą okupacinį režimą ir vėl labai panašius elgesius, kai kada iš tų pačių, kai kada iš kitų žmonių, tai problema yra benda, vat sakyčiau, jeigu dėl ko nors kaltas tas autoritarinis metonas režimas, tai vis dėlto dėl neadekvataus politinio veikimo įpročių susiformavimo. Tai man atrodo, šitas dalykas yra svarbus, kad buvo žmonės, kurie suvokė, kad galima ir visuomenį gyvenimą gyventi, nelendant į uodegą smetonai, nešlovinant tautos vado ir nedarant šiaip visokių nesąmonių viešo erdvėj. Galima būti savimi. Tai tie iš tokių žmonių adekvatesnio veikimo mes matome ir 40-41 metais. O tų, kurie, kaip sakoma, dėl karjeros, sakykime, tam tikrus skrupulus susikišo ir susisuko į mazgelius ir sako, nu, bet tiek, va, padarykim geriau karjerą. Nu, bet iš jų mes matome ir tokio nedekvataus elgimosi, bet tai nėra nusikaltimai, tai nėra išdavystė, tai nėra tėvynės pražudimas. Tai yra tiesiog, nu, sakykim taip, nenugalimos jėgos akivaizdoje toks ne visai adekvatus elgesys, kurį galima suprasti, paaiškinti ir būtent tai reikia aiškinti. Turbūt tas tokia nesusipratimas ar nesupratimas sovietų kėslo ar apstikas yra Sovietų sąjungoje gal kyla ir iš tarpukarių buvusių Sovietų sąjungos kaip draugiškos valstybės Lietuvai. Tokia geopolitinė realija, nu, iš vienos pusės Vokietija, iš kitos pusės Lenkija, Latvija, Estija, nu, nelabai ką ta Baltijos antantė neveikia. Tai vienintelis kažkoks tai balanso atradimas buvo Sovietų sąjungoje. Ir čia nors ir buvo tų, kurie tikrai priešinosi. Čia ir Stasys Yla, ir buvo raštas krašto apsaugos ministro ir kariuomenės vado, jau berods Raštikis tuo metu buvo kariuomenės vadas, kurie rašė atvirai, kad Izvestija, kuri platinama Kaune ir kurio išlovinam visi sovietų pasiekimai, nu, yra tiesiog žalinga Lietuvai, nes tai yra komunistinė propaganda. Tai va šitie visi dalykai
buvo matančių tą. Kitas aspektas buvo, kad buvo manančių, kad renkantis tarp Vokietijos ir Sovietų Sąjungos buvo manyta, kad sovietinė kultūra, ta komunistinė kultūra yra, arba rusiška kultūra, kaip buvo suvokiama, yra žemesnio lygio, dėl to jinai mažiau pavojinga asimiliacijos prasme, ta prasme, kad lietuviai gal lengviau išgyventų sovietinę okupaciją negu, pavyzdžiui, vokišką, tą laikiną, aš aišku turiu omeny, nes turbūt buvo galvojama apie laikinus dalykus karo metais. Tai visi šitie niuansai turbūt turi reikšmį. Man čia buvo keiščiausia, vat, ruošiantis pasiėmiau Urbšio tos atsiminimus, tai jis rašo, kad ėjo pas Dekanozovą prašytis darbo po viso to. Jis jau mato, kas įvyks, tai jis tiek eina prašytis darbo, nes nu žmogui kažką dirbti reikia, jis aišku turbūt visiškai sutrikęs ir absoliučiai nežino, ko imtis, kas toliau bus, bet nu kažką tai dirbti reikės, kažkaip šeimą išmaitinti ir va čia tai irgi tokio parodo lyg ir nesupratimą pradžioje buvusi. Kitas aspektas Škirpa, juk atvyksta birželio pabaigoje Lietuva, slapta atvyksta, jis dar sugeba susitikti su to pačiu jūsų minėtu Saladžium, ten keletą kitų žmonių, kurie netrukus yra suimami. Irgi lyg ir kažkoks nu, ieškojimas, rinkimas informacijos, bet tie žmonės, jie laisvai, kurį laiką veikia, Saladžius ten, kiti generolai ir taip toliau. Tai čia toksai, nu, iš tikrųjų, tas periodas nuo birželio 15 iki kai prasideda suėmimai, čia 11, Liepos 11, 12, 13 prieš pat rinkimus beveik mėnesis, tai jis toks labai keistas ir jisai gali būti tikrai labai pandeniuivos neanalizuojamas, nes tai, kas vyksta, sakykime, va tokiam, nu, plačiam laukė mes maždaug matome, bet tuo pačiu pogrindyje, bet kažkur užkulisiuose labai aiškus veikimas yra. Veikia Dekanozovas, jis gana, tiesą sakant, atvirai veikia, bet vis tiek tai neskelbia to atviro veikimo, nes, važiuoju, Dekanozovo atvykimas net laikraštį yra paskelbimas, kad jis atvyksta kaip kažkoks sovietų emisaras. Ir pas jį ten ateina žmonės, su juo kalbasi. Tuo pačiu veikia Merkulovas atsiūstas ir Giberijos, toks jau kaip NKVD, kaip slaptas. Ir net Giberijai pasirašinėja šifrogramas kaip Petrov, tokį slapyvardį, reiškia. Tai jau vyksta kažkokie dalykai. Kitas aspektas, komunistai ieško kadrų ir bando kažką tai daryti, tai tas tokiam, nu, visiškai, sakykime, taip užkulisiuose, ko negali matyti žmonės, yra vienas dalykas, ir tai atveda galų galėjau prie to, ką minėjau, tai prie represijų, prie to liaudės Seimo ir aneksijos, o visa kita, va, tas mėnesis paviršyje, jisai labai yra, mano galva, keistas. Ir čia, man atrodo, galim pakalbėti apie irgi vieną iš tų, kaip čia, vertinimo mitų, kad nebuvo pasipriešinimo. Man atrodo, čia du dalykus reikia pasakyti. Pirmas, tai kad Lietuvoje pasipriešinimo sąvoka partizanai nu, nuspalvino tokiom gigantiškom spalvom, ta prasme, tai iš karto, kai pasakai žodį pasipriešinimas, tai jau nu įsivaizduoji ten tūkstančius vyrų miške su ginklais ir taip toliau, taip toliau, tokia organizuota forma, dar kažką. Bet jeigu jūs, nu, pasižiūrėkit, kaip tarkim, na, Vokietijos demokratiniai respublikai 53 metai miršta Stalinas ir jau darbininkų protestai, nu, kurie ten išvirsta į kažkokią finriaušę, dar kažką, tai jau irgi yra pasipriešinimas. Ten, nu, tiesiog tarp resistance ir opposition yra milžiniškas tarpas, o lietuvių kalboje tai yra dažniausiai suplakama į vieną tą pasipriešinimą. Tai, nu, 40 metų birželio turbūt sunku buvo įsivaizduoti partizaninį karą, bet aš nemanau, kad nebuvo to pasipriešinimo. Pasipriešinimas buvo, čia gal sąmoningai nepradėsiu nuo Smetonos, reikia imti, nes tada nu, yra tas Smetonai kontrargumentas, kad kodėl jis tada nieko tautai nepasakė ar dar kažką. Nu, tai sakykime, apeikim šitą, bet tavo vidurinė tokia valdininkų, tokio pusiau politinio elito grandis, kurios tikrai daug spėjo pasitraukti į Vokietiją 40 metų birželį, vat, per tas pirmasias dienas. Tai konkretus pavyzdys, dabar prisiminiau, kaip bakalaurą rašiau apie Valentiną Gustainį ir jis atsiminimuose aprašo, kaip jis buvo išvestas būtent birželio 15 naktį į užsienio reikalų ministeriją, nors buvo eltos tik tais darbuotojas, nu, van direktorius, ir su Edvardu Turausku, užsienio reikalų ministerijos kažkurio departamento vadovu ir su dar trečiu žmogum kalbėjosi, nesupratau. Nu, žodžiu, juos pasiekė iš to paskutinio posėdžio vis naujas detalės ir jie svarsto, kas čia vyks. Ir Turauskas aiškiai pasako, kad tai yra okupacija, nu ir viskas. Nu, tai žodžiu, kad žmonės turėjo jau suprastų metu, kad tai, kas vyks, tai yra okupacija. Ir tada esminis klausimas, ką tu darai. Tai Turauskas pasitraukė. Tai man atrodo, kad pasitraukimas šitoj vietoj yra pasipriešinimo veiksmas. Tu supranti, kad nu, nebėra prasmės likti.
tai tu ne tik, kad rizikuoji savo šeimos gyvybę, bet ir tavo darbas netenka visiškai jokios prasmės, nes visa tai, ką tu darysi, tai nu, bus visam tavo darbo panaikinimui, atvirkštinė kryptimi viskas. Gustainis pasirengė kitą variantą, jis lieka Lietuvoje, tikėdamasis, kad dar įmanomas kažkoks prasmingas buvimas. Jis nusišalino nuo visų pareigų, gal net, man atrodo, kad pirma pats nusišalino, net nespėjo niekas atleisti. Pasitraukė į kaimą ir tiesiog gyvena kažkokiam kaimukiai, rengiasi kaip proletaras sąmoningai, kad neužkliūtų niekam ir taip toliau ir taip toliau. Tai net ir tai tam tikrą prasme galima laikyti tam tikrų pasipriešimo veiksmų. Tai yra atsisakymas tapatinti su ta nauja valstybė, kuri yra sukuriama. Tai čia vat, matyti tą, vat, kaip vat, tie partizanų veikimas, kaip vat, viską, kokį krūvį įdavė šitai sąvokai, tai 40 metais to konteksto dar nėra. Ir tuo pačiu, kai Smetona pasitraukė, galbūt irgi tai yra pasipriešimo veiksmas. Na čia šitos tezės advokatas yra garsus istorikas Nerijus Šeputis. Tai pažįstamas. Man tai irgi kažkaip keista atrodo, kad visada tas krūvis ant Smetonos užkraunamas, bet nekeliant tų klausimų ar atsakomybės, ar neklausiant, ką kiti darė taip, kaip mes dabar kalbėjom. Nes, pavyzdžiui, šiaip tai, jeigu tai pasižiūrėjusi lyginus, tai daug to meto Europos lyderių pasitraukė. Prancūzija, De Gaulle, nu, aišku, lieka ten Vyšyta Prancūzija, Čekoslovakijos vyriausybė, emigracija, Lenkai irgi, nors Lenkų padėtis, na, panaši, sakykim, taip irgi persipykimas tam tikras buvo. Tai yra sanacijos režimas ir tuo tarpu Sikorskis ir kiti tie, kurie po prancūzų sparnu, kurie buvo sanacijos priešininkai, atsidūrė Prancūzijoje. Mosickis prezidentas pasitraukė, jį visiškai izoliuoja nuo bet kokio politikavimo, reiškia politinės veiklos, jisai apsigyvena Šveicarijoje. Perduoda valdžią Ratkevičiui ir jisai, reiškia, išvažiuoja į Prancūziją. Tai vėlgi, atrodo, nu, galima sakyti, pabėgo, metė šalį, žlugo ir taip toliau, nors iš kitos pusės yra tas perdavimas. Ir dėl pačio pabėgimo termino man irgi visada toksai norisi taisyti žmonės, kad nu, turbūt pabėgimas labai su krūviu tam tikrų žodis, nes Smetona juk nepaėmė, neatsisėdo tą pačią akimirką po posėdžio ir nepatraukė į tą Vokietiją, kaip yra dažnai manoma. Jisai perdavė valdžią Merkiui, jisai pasirašė tą, nu, pasakykim, taip aktą ir tą veiksmą padarė. Tai aišku, jisai kaip sakyti, išvyko, bet tai išvyko, o ne pabėgo, kaip sako, pabrūkė su odega ir panašiai. Tai buvo tam tikri dalykai nuspręsti, kad jisai traukėsi. Man atkalties aspektas, jeigu taip, ir Smetonos to nesuveikimo, niekaip nesuprantu, kodėl nebuvo suformuota vyriausybė emigracijų, nes ir Lozoraitis, Balutis, Klimas dar 39 rudenį apie tai kalbėjo, kad čia to reikėtų. Birželio antrą dieną, kiek žinau, buvo Lozoraitis paskirtas diplomatijos šefų, bet tai tik diplomatijos šefų, tai kodėl yra neformuojama ta vyriausybė. Ir man atrodo, čia akivaizdu, kad 91 metais, kai atsidūrė Lietuva panašioje situacijoje, okupacijos grėsmėje, toj, nu, sakykim, taip, kariuomenė irgi buvo Lietuvoje, nepriklausoma valstybė ir sausio įvykiai, buvo paskirtas, jeigu neklystų Saudargas, kaip esant reikalui, būsimas vyriausybės emigracijoje vadovas. Tai va, nu, kažkaip tai tos pamokos buvo turbūt išmoktos. Tai va, šitie aspektai man jie, nu, kažkaip nedėra čia tas kalbėjimas ir taip kaip sakyta ir dėl to pabėgimo ir dėl kitų niansų. Nu tai mes ir darome šitą darbą, kad mėginam ieško tikslesnių sąvokų. Pasitraukimas, kuris panašus į prancūzų čekų lenkų pasitraukimą, kai, nu, tik tai ribotas, taip, ne taip kaip nesamas vyriausybės narys paskiriamas egzilio vyriausybės vadu, o diplomatijos šefas. Tam tikri veiksmai padaromi ir dėl aukso, dėl diplomatijos, ir dėl valstybės testinumo, ir tas perdavimas dalies pareigų, bet ne visų pareigų Merkiui. Taip, tai vat yra tam tikri veiksmai, kurie yra sveikintini, pusiau sėkmingas. Tai palygint su Latvijais Estais geresnis, bet prasčiau negu Lenkai, na, su Čekoslovakija sunkiau lyginti, nes ten buvo dar valstybės skilimas. Nu, mat, prasčiau gal negu Lenkai ir Prancūzai, bet geriau negu Latvijai ir Estai. Tai va toks vidurkis yra, bet taip, pasitraukimas yra pasipriešinimo veiksmas. Išėjimas iš pareigų, kuriomis bolševikai galėtų pasinaudoti savo valdžią legitimuoti, irgi yra nepaklusimo veiksmas, taip, kai suslapstaisi. Bendrai visuomenės nuostata yra priešiška nuo kaimo mokyklos mokytojų
iki kokio nors paštininko, kurie skleidžia antitarybinius gandus visokius, taip, tai irgi yra pilietinis nepaklusimas. Lietuvoje buvo labai daug pilietinio nepaklusimo, kiekybiškai jis tikrai dominavo prieš tą kai kurių atsakingų valdininkų tokį servilizmą. Taip. Tai aš sakyčiau, tai jeigu nebūtų šito buvę, tai tikrai bolševikai būtų ėmėsi tokių greitesnių priemonių. Taip. O jie turėjo čia atsargiai zonduoti, nes bendras visuomenės priešiškumas buvo didelis. Jiems galbūt kiek labiau sekėsi Vilniaus krašte, kur nebuvo aiškios gyventojų daugumos ir kur buvo, nu, sakykime, tas buvęs elitas lenkiškasis, ar ta didelė visuomenės grupė žydų, ar tai lietuviai, jie buvo galimi tarp suskaldyti ir atskirai, kaip sakoma, valdyti, nebuvo vientisos visuomenės. Tai tas įsitvirtinimas sovietų valdžios gal lengviau vyko, bet likusioje Lietuvoje jiems gana sunkiai sekėsi panašiai 40-ais ir panašiai po karo, kai paviršiuje tarsi įsitvirtina, bet būtent aš sakyčiau taip, kad Kaune nesimatė gal taip, kas vyksta, bet provincijoje labai aiškiai matėsi. Nes ta senoji valdžia, jinai laikėsi ant labai mažų tų personalinių struktūrų. Ir visiškai aišku, kad visai kiti žmonės dabar tvarko reikalus. Tai yra tie, kurie atvažiuoja iš Kauno, ten ar iš vietos komunistų paimti aktyvistų. Ir tą žmonės labai jautė, taip. Ir jeigu žmonės priešiškai juos žiūrėjo, vengė bendradarbiauti, neįdavinėjo, neskundė, tai irgi buvo nepaklusimas, nes buvo norma skųsti, įdavinėti, bendradarbiauti. Tai vat, man atrodo, kad nu, ir matyti šitą pusę nebendradarbiaujančią, nepaklūstančią Lietuvą, nu, jeigu pratęsim Latviją, Estiją, tai irgi buvo labai svarbu. Ir vėlgi čia tokia pusiaukelė, taip. Yra gerieji didieji pavyzdžiai, tai yra pokarinė Austrija ir 40-tų Suomija, kurie parodė tam tikrą visuomeninį susitelkimą, taip, bet yra tas pats Čekoslovakijos ir Prancūzijos demokratiškų valstybių pakrikimas okupacijos akivaizdoje visiškas, tai mes taip žemai nepuolėm iš tikrųjų. Tai va toks per vidurį visai, neblogas variantas, bet lyginti čia tikrai reikia ne tik tai su tuo, kaip elgiamas apskritai okupanto akivaizdą, bet mūsų atveju reikia lyginti ir po to, kai ateina vokiečiai, kaip elgiamas, nes labai panašus procesai vyksta. Ir toks pat trumparegiškumas, taip, tos pačios viltis kažkokias, ar tų pačių, ar kitų žmonių, taip, tas pats nematymas realių grėsmių ir tik tai, nu, tos, sakykime, smurtas, galbūt agresyvus elgesys atkrato žmonės nuo tiesioginio rėmimo. Čia gal pratęsiu, tik už akcentuodamas tą, vėl grįžtant prie tos pilietinės visuomenės nebuvimo. Tai va tai, ką mes kalbam apie, na, žmonių savimonę ir jos politinę išraišką, tam tikrą 40 metų vasarą. O tuo pačiu, tai tie 40 metų šaltinių skaitimai, dienoraščių ypač, nu, jau atsiminimai jau šitoje vietoje, man atrodo, pernelyg retrospektyvus pasidaro, nes tie lūžiai karo metų pernelyg paskui tą retrospektyvumą sukuria. Bet dienoraščių skaitant, pavyzdžiui, Povilo Dogelio, tas, man atrodo, kažkuriam podcast'e minėjau, tas, vat, jis dienoraštį fiksuoja 40 metų birželio 14-15, kad nu, jau po Lietuvos viskas, bet prieš tai ir po to, kiek dar vyksta to visuomeninio gyvenimo, kuris aišku iš karto pradedamas riboti, laužyti įvairiomis formomis, bet na, ta Lietuvos tie žmonės, jie niekur nedingsta ir jie kažkaip, nu, jie yra subjektas šitoje istorijoje, ne tik kažkoks objektas, kurio galima manipuliuoti, kurį galima įjungti, bet jie bando funkcionuoti. Tai yra labai sunkios sąlygos, kuriomis jie niekada negyveno ir tą labai sunku numatyti ar kažką net planuoti, kaip elgtis tokiu atveju, bet na, tas priešiškumo parodymas matosi, kad na, nereikia nurašyti ant tos smetonos valdžios, kad čia dėl diktatūros nesusikūrė žmonių tinklai, žmonių veikimas. Ne, žmonės visada buvo ir jie veikė. Ir veikia ir po birželio 15. Ir jo labiau, šiaip tarpukario visuomenė, kuo turbūt skiriasi nuo šiandieninės, ar tiesąką negaliu lyginti, kaip tuomet Europai buvo, bet labai aiškus ir akivaizdus tas organizacijų aspektas, kad žmonės vienės jungiasi į organizacijas, visokias, nuo Katalikų jaunimo sąjunga, ten pavasarininkai, ateitininkai, šauliai ir visi kiti, tai čia nu, irgi vienas iš vienos pusės tam tikros pilietinės visuomenės, pasidalyjusios, aišku, grupelės, bet ir politinis ten dėmuo egzistuoja ir taip toliau. Ir galų galegi matome ir partizanuose iš kažkokių tų organizacijų žmonės ateina visų pirma iš šauliai ir iš kariuomenės ir iš kitų. Parapiškai. Ir nu, taip, ir tas aspektas. O gerai, einant link
pabaigos tada dar toks klausimas, kurį turbūt tu, Antanai, paminėjai ir aš kažkaip kitol nesusimačiau, bet iš tikrųjų yra tas aspektas pamokų. Ir va čia turbūt 2014 Rusijos karas Ukraina pradžia ir va tas vėl grįžimas į savo istoriją atsisukimas, tiek į rezistenciją, tiek ir į kitus aspektus, buvo bandoma kažko mokytis iš to ar mokyti, ką galima išmokti ir ką galima pamokyti iš šitos istorijos, ar iš vis kažką tai galima tokio, nebūtinai, kad šiandien dienai, bet apskritai, kokias pamokas iš to galima išmokti. Koks Šeputis masto, tai aš nežinau, man tiesiog labai kliuvo tas, čia yra iš vienos pusės natūralu visiškai, tas nuo antikos laikų kartojimas istorijoje yra gyvenimo mokytoja, nu tai tada natūralu, kad istorijos įvykiai kažkokie faktai, procesai, tai yra tada nu pamokos kažkokios turėtų būti iš to padaromos. Bet labai dažnai tas gaunasi labai mechanizuoti ir man atrodo, kad aplink net ne tik Ukrainos kontekste, bet dar ir apie tiesiog nuo kokių 2000-ųjų, man atrodo, Seimo aplinkoje buvo parengta knyga, kuri taip ir vadinasi, okupacijos pamokas. Aš prisipažinsiu, nežinau, kas ten viduj parašyta, bet kažkaip įtariu, kad tai nebus kažkas labai istoriško, o tokio daugiau pamoralizavimų kažkokių rinkinys. Tai aš nežinau, ką galima iš to išmokti. Manau, kad visų pirma, gal nežinau, kiek tai pamoka, kiek nepamoka, bet be abejo, tas vidinių priežasčių ieškojimas yra, man atrodo, viena pamoka, ko reiktų nedaryti. Na, ta prasme, kartais reikia suprasti, pamėginti, įsigilinti į dalykus ne pagal standartinę formuluotę, ne pagal standartinę formulę. Tai ir kitas dalykas, tai kad kartais stengias, nesistengias, kartais šūdas pasitaiko, kaip sakė per Forrestą Gampą. Tai gal Šepetys biškį rimčiau galės pasakyti. Jo, aš visą laiką apie tai mąstau. Man atrodo, kad pamoka įmanoma, ir jos jau buvo taip padarytos, bet čia paskui atsiranda, aišku, kitos problemas. Bet tikrai, kada negali būti pamokų, tai kai nėra patirties. Iš žinojimo apie tai, kas buvo, niekada neatsiras pamoka. Pamoka gali būti, jeigu tu ką nors išgyveni savo kailiu, apmastai šitą, ir tada galbūt elgsiesi kitaip. Tai viena iš pagrindinių pamokų, kad komunistais pasikliauti negalima, kas iki tol nebuvo aišku, taip, buvo dažnai pasikliaujama komunistais, Smetonas Lietuvoje, nepriklausoma Lietuvos Respublikoje, ir išoriškai, ir viduje jie buvo nuvertinami, tai nuo tol jie nebuvo nuvertinami, ir sakykime, 41 birželio reakcijos, būtent į komunistus, šiandien kalbu apie kitus dalykus, bet būtent reakcijos į komunistus, ir paskui žinoma ypatingai 44 vasarą ruduo, reakcijos parodė, kad šitas pasitikėjimas komunistais jau iš karto brėžia ribą. Nuo tada tie, kurie eina, nu, tai jau jie tikrai bendradarbiauja, čia tas nėra pilko sezono. Ir apskritai visas vėlesnis gyvenimas komunistų valdžiai ir vėliau, nu, tokia kaip ir pamoka davė, kad negalima komunistai pasikliauti, jeigu pasikliaunimą, nes nepasimokė iš patirties. Tai. Va, bet apskritai šita situacija ji labai komplikavo reikalą, nes po šito įvykio yra procesai prasidėjo. Ir vienas iš tų procesų tai yra nu, masinis žmonių gyvenimo užvaldymas, ta totalitarizacija, taip, kurią padarė bolševikai per tuos 9 mėnesius labai stipriai ir kurią nacijai pratėsi, kad iš esmės labai mažai yra tokios veiklos, kurią tu galėtum daryti, nu, neprisidarydamas. Ir kad galbūt iš tikrųjų yra geriau nieko nedaryti, ar tai pasitraukti į kaimą, ar pasitraukti į užsienį ir išlaukti, nes jeigu tu darysi, tai kam nors, sakykim, pakenksi, žalos atneši. Tai va šitos pamokos neįmanoma išmokti, nes buvo visiškai neaišku. Tas 42 metų birželio 15 buvo visiškai neaišku. Tai buvo tik vienas įvykis, bet bolševikai padarė dar ir kitą. Jie pamėgino įvesti savo čia tą tvarką ir nu, sakykim, tą totalitarizuoti visuomenę. Ir mes matome, vat Juzefo Mackevičiaus romane, dar kai kurioje kitoje grožinėje tautoje, kas jiems pavyko sutraukyti ryšius tarp žmonių. Žmonės nustoja pasitikėti vieni kitais, atrado didžiulis įtarumas, priešų ieškojimas, neegzistuojančių dalykų matymas, egzistuojančių nematymas, taip kaip Sovietų Rusijoje buvo padaryta per, sakykime, nu, taip pat tos bolševikų valdžios įvedimo veiksmus. Ir čia taip pat pavyko jiems padaryti, ir nu, tai pavyko padaryti dėl to, kad jie vis dėlto tą valdžią turėjo ir po truputį jie stiprino tvirtino.
ant ko jis stovėjo, paaiškėjo 41 birželio antroje pusėje, taip kai atėjo vokiečiai, kad iš esmės ta baimė išnyko ir tada nelieka. Ir vat, kad šito nepadaryta buvo pamoka, tai mane labai stebina, bet kita vertus, nu, o kaip norint iš ką nors išmokti, reikia turėti galimybę atsitraukti ir stebėti. Tai vat sakau, tie, kurie atsitraukė, stebėjo, tikrai išmoko, bet tie, kurie veikia, nu, tai jie tiesiog kitoje situacijoje darė kitas klaidas. Ir vat, mes turime didžiausią tragediją, kad aktyvizmas, aktyvistai Lietuvos istorija, tai pirmiausia ir buvo tie, kurie krito kovoje su vienu ar kitu priešu, kurie tiesiog kažkur atsidūrė, žuvo, išvežti buvo, mūšio lauke buvo išduoti, dar kažkas. Tai vat mes labai daug aktyvios jėgos praradome, taip? Net ir tie, kurie pasitraukė į vakarus, mes realiai praradome, tai yra aktyviosios visuomenės žmonės. Tai vat, čia yra tokia galbūt mažų nacijų ar mažų visuomenių ir bėda, kad labai tada pristinga greitai žmonių tokiose situacijose, kurie galėtų viską apmastyti ir papasakoti, taip, nes jie tada imasi veiksmo ir nebėra kam tos patirties sukaupti, akumuliuoti, apmastyti, surašyti. Ir o kaip kitai pasimokys, jeigu nėra teksto. Jeigu nėra pasakojimų. Tai vat, mums labai trūksta pasakojimų. Ir čia jau dabar nieko nepadarysi. Aš tai dar matau, kad bet čia jau labai iš šiandienos perspektyvos, kad reikia ne tiek iš tos okupacijos istorijos pasimokyti, kiek apskritai. Reikia mokytis, vertinti ir stebėti viešą erdvę ir situaciją. Nes vat, kaip mes kalbėjome, kad buvo daug žmonių, kurie galbūt neįvertino tam tikrų jėgų, tai komunistų, tai ar tai Sovietų Sąjungos grėsmės veikimo būdų, tų modus operandi ar kažkokių kitų, ar tiesiog jos nuvertino, taip ir šiandien mes neturėtume nuvertinti tam tikrų jėgų ar tam tikrų žmonių ar tam tikrų procesų. Irgi reikia stebėti situaciją, kas vyksta valstybėje, valdžioje, kas yra daroma, kokios yra grupės, kokie žmonės veikia ir visą tai vertinti gana rimtai, o ne išjuokti ir tiesiog tik tai pajuokti. Čia aš be abejonės kalbu apie visokius sąmokslo teoretikus, kurie dabar labai galvas pakėlė, tai natūraliai mes juos išjuokiame, bet turbūt žiūrėti tai rimtai reiktų. Tai čia nekalbu, kad tai okupacijos variantas būtų, bet tai žmonės tiek savo veikimą turi, o ką jie veiktų tam tikrose situacijose ar karo metu, nu vėl čia dar atskiras klausimas. Nu ir visiškai pabaigai tada turbūt vietoje, nu, gal jūs turėsit kažkokių rekomendacijų, aš nesugalvojau kažkokios rekomendacijos mūsų klausytojams, bet gal galima parekomenduoti, ir čia žinau, kad galima įsivelti labai ilgą diskusiją, bet kokią knygą paskaityti žmogui apie 40-uosius, apie okupaciją. Ar Alfredo Ericho Seno 40-ieji knyga, man atrodo, jinai, nu, turbūt neįsigilinusiam žmogui yra vertinga, tik tai turėti omeny va tai, ką mes šiandien pasakėme, tam tikrus momentus, ar jūs turite kitą pasiūlymą, ką skaityti? Labai sudėtinga, mažai yra ką skaityti, bet mano Mackevičiaus keliasi niekur, labai mažai yra knygų, kurios papasakotų šitą tragediją visuomenės suirimą, bet, nu, ją reiktų skaityti, visą Mackevičių reiktų skaityti, vieni kiti atsiminimai neblogi, dienoraščiai labai gerai skaityti, taip pat to laiko, kurie yra išlikę, ir kunigas Pauliukas čia ne paskutinis yra, tegul ir provincijos. Reikia kuo daugiau autentikos. Ne? Kai iš romanų lietuviškų mažai kas yra, Gliaudas gal Agonija verta visiškai dėmesio, nes parodo, kaip koks didžiulis kontrastas tarp to ramaus visuomenės gyvenimo ir to, sakykime, kas jį ištinka. Šeiniaus Raudonas tvanas gal ne, čia buvo tokia ugdomoji didaktinė literatūra labiau skirta išoriniam pasaulyje, ten daugybė dalykų nutylėta, bet irgi galbūt visai neblogai. Davidieną mes valdysim pasaulį, žmogaus, kuris susižavėjęs komunizmu buvo ir jiem dirbo, paskui parašė. Yra gerų vaizdelių, aišku, ten jie fiktyvus, bet irgi parodo skirtumą tarp normalių žmonių ir bolševikų. Tai man atrodo, tas vat, yra tas normalaus gyvenimo arba totalitarinės agresijos tų banditų, taip, o va, mąstymo. Bet kokia lektūra, kuri parodo skirtumą, yra labai vertinga, tai šiaip pasieškojus, atrodo, taip ir susidaro maža lentinėlė. Aš irgi čia kažkaip sunku su ta literatūra, aš nežinau, turbūt nesiūlyčiau nieko, jokios antrinės literatūros, tiesiog per kažkokias asmeninės patirtis siūlyčiau, nes ta antrinė ji primeta iš karto, mes kaip identifikavom čia va dabar tas visas problemas, tai na, jį antrinė literatūra, istoriografija ir primestų visas tas problemas, apie kurias mes kalbėjom. Tai irgi dienoraščius rekomenduočiau, jų nėra tiek daug, bet
Tikrai neatsiminimai. Atsiminimai, man atrodo, yra, kaip sakiau, labai nuspalvinti to retrospektyvumo. Ar tu paimsi tuos, kurie yra atgimimo laikais jau publikuoti, ar tuos, kurie išeivijoje atsirado. Čia, aišku, ne visiems galioja, bet ypač tiem žmonėm, kurie, vat, iš kurių mes tikėjomės, ar žmonės tikėjosi, tiksliau, atsakomybės ir jos nerado, paskui jie suprato, kad jie neparodė tas atsakomybės, tai prasideda tokių romantizavimai, dar čia yra per švelnų žodis. Tai ten kokių raštikių siūlyčiau neskaityti, bet žmonės, kurie dingo iš Lietuvos 40 metų birželį, tai dar yra visai neblogai, man atrodo, atsiminimai. O dienoraščiai tai yra čia savaime turbūt geriausia. Vien dėl to, kai pavyzdžiui, žmonės skirtingai suvokia istorinius lūžius. Pavyzdžiui, mano mylimas poetas Alfonsas Nyka Niliūnas, man atrodo, 40 metų birželio 15 pastebi Kaune tankus, ne, jis Vilniui buvo jau tuo metu, tai gal Vilniui pamatė tankus ir tiek žinių. Tiesiog, nu, tankai, viskas. Kažkas čia vyksta, bet nieko įdomu. O po metų birželio 14 tai yra itin skausmingas ir itin, nu, visiškai persmaltą patirties ir galutinio suvokimo. Jis buvo toks poetas, kuris turbūt, vat, iš tiesų, jam nelabai ko gero įdomu buvo ta politika, kas čia darosi. Ir jis kitais dalykais domėjosi. Bet vat, ta birželio 41 metų patirtis, kaip jį paveikia, tai vat, tokius dalykus dienoraščiai atskleidžia. Atsiminimai kur kas rečiau. Nors irgi yra įmanoma. Na va, tai tokios tada siūlymai. Aš kelis dienoraščius įdėsiu į YouTube video aprašymą, kelis pavadinimus, ką galima iš tikrųjų paskaityti. Čia istorikam būdinga yra ta pirminių šaltinių skaityti, ypač dienoraščius. Mes visi turbūt mėgstame, nes tai ten tie autentiški vaizdiniai dažniausiai ir neapdoroti. Nu, čia priklausomai vėlgi nuo dienoraščio, kiek jis ten jau redaguotas ir išredaguotas. Tai ačiū, kad klausėte. Šitas pokalbis man asmeniškai vienas iš įdomesnių per tos, kiek čia mes pusę metų, daugiau negu pusę metų tos podcastus darome ir tema labai įdomi. Na ir tikiuosi, kad ir jums patinka. Tai mūsų galite klausyti Spotify, SoundCloud, Podbean ir kitose platformose. Prenumeruokit, klausykit ir iki kitų pasimatymų. Iki. Iki.